Tęsime toliau savo laidą ir kaip visada rubrikoje apie laivybą vieši pas mus Darius iš laivyno ir kiek žinau turi keletą puikių naujienų žvejams ir laivybos mylėtojams. Sveiki laivybos mylėtojai ir šiemet kaip ir pernai tęsdami laivybos rubriką mes joje apžvelgsime įvairiausių tipų valtis, katerius, žvejybinius ir pramoginius, o taip pat kart nuo karto pražvelgsime ir į didelės motorinės jachtas. Taip pat šiemet mes turime gerų naujienų, kad jau ir vilniečiams, ir aplinkui Vilnių gyvenantiems žmonėms nebereikės toli ieškoti laivavedžių kursų, nes jau laivynas rengia laivavedžių kvalifikacijos ir kvalifikacijos kelimo kursus. Visą informaciją galite rasti tiek laivyno tinklapyje, tiek laivyno Facebook paskyroje. Taipogi, jeigu iškils keliate kokių neaiškių klausimų arba dėl tų pačių laivavedžių kursų, galite visada rašyti šiandien Kimba Facebook profilį, mes atsakysime jums iškilusius klausimus arba nukreipsime teisingą linkmę, kur daugiau ir suteiksims naudingas informacijos apie laivavedžių kursus. Na ir kokia dargi pati geriausia ir džiugiausia, kaip man kaip žvėjų žinia yra? Yra viena žinia. Įdomi visiems Lietuvos žvejams ir laivavedžiams. Šiemet gegužės 27 dieną mūsų partnerius Miltinės jachtų uoste Klaipėdoje vietoje mes rengiame šių metų laivybos sezono atidarymo šventę, kurios pagrindinė vinis yra žuvų gaudimo iš valčių ir katerių varžybos už didžiausią pagautą žuvį katerį. Naujas Bayliner CC5 žvybinis kateris su fishpack komplektu, tai yra priekinė sėdinė žvėjams, galiniam sėdinėm, aeratorium, visų minkštų denių, už tiesalais, už antrą vietą žvybinė valtis, už trečią vietą laukiojimo su motorinė jachta ir daugybė kitų rimtų prizų. Ne vienas iš žvybos dalyvių neliks nuskriaustas, tuo labiau, kad po varžybų jūsų laukia šventinė dalis, koncertas ir manau, kad jūs visi su gera nuotaika ir puikiom emocijom pasitiksite naują žvejybos sezoną. Na ir daugiau informacijos apie šitas varžybas pateiksime šiandien Kimba Facebook profilyje, laivyno puslapyje, laivyno Facebook profilyje ir tikrai apie jas išgirsite ne vieną ir ne du kartus ir visus kviečiame dalyvauti, registruotis. Tikrai bus puiki šventė, aš garantuoju. O šiandien, kadangi dabar yra lašišų velkiavimo jūroje metas, mes norime jums pristatyti ir parodyti B kategorijos jūrinį laivą, skirtą žvejoti lašišom jūroje, Arctic Commuter 25. Pažiūrėkime. Dabar mes esame Arctic Commuter 25 laive ir pagrindinė jo ypatybė, kad tai yra B kategorijos laivas.
Kaip žinote, B kategorija yra atvira jūra. Ir šitas laivas sukurtas norvegų gamintojo Askeladen, turinčio jau šimtametės laivų statyklos tradicijas. Ir kaip sakoma, šitas laivas yra sukurtas jūrininkams. Taigi, pagrindinis jo dalykas yra ilgamečių bandymų ir tobulinimų būdu išdirbtas puikiai einantis dugnas. Tai yra kaip visada V forma priekyje, ilgio pločio geras santykis ir stabilus dugno rėmas. Dugno konstrukcijoje, skirtingai nuo daugelio gamintojų, nėra panaudotas medis, kuris ilgainiui pūna, o dugno stringeriai, tai yra standumo rėmas ir karkasas, padarytas iš polimerų profilių plastikinių ir sustiprintas specialiais audiniais. Kita svarbi šio laivo ypatybė – tai, kad jis yra walk aroundas, tai yra apeinamas aplinkuje. Tai yra daugiau žvejybinio tipo laivas, kuriame mes galime tiek priekyje šitoje vietoje žvejoti ir vaikščioti. Įsitaisę čia aplinkui turime daugybę rėmų. Taip pat apeiti aplink pagrindinę kabiną, kuri turi net tris sandarius išėjimus į lauką, kairiai, dešiniai pusėje ir gale, kurie yra sandarus tiek garsui, tiek šilumai, tiek patogu judėti švartuojantis arba dirbant su daugybė meškerių, kai reikia juos paleisti arba išeiti į poskius arba traukiant žuvę. Dėl to jis yra labai patogus būtent žvejybai. Menkių žvejybos metu taip pat, kai laivas dreifuoja viena puse, žvejai gali sustoti nugaromis į kajutę ir žvejoti vienoje pusėje, taip pat galinėme denyje ir priekyje denyje patogiai, komfortabiliai įsitaisyti šitame laive. Taigi, jisai esantis 8,5 metro ilgio, 3 metrų pločio laivas, talpina savyje tiek didelę galimybę žvejoti iš įvairių pusių, tiek viduje turi šiltą, patogią kajutę su aukštomis lubomis, tiek netgi iki 6 mėgamųjų vietų. Ką neužilgo, mes su jumis ir pamatysime. Galinėje dalyje, galinėme denyje, mes turime plačią didžiulę erdvę, kurioje veikiame savo žvejyboje daugybę reilingų, ant kurių montuojami meškerių laikikliai, radaras, prožektoriai, kita įranga ir varikliai. Gali būti pakabinami, šiuo atveju mes matome du Evinrude 300 ETEC G2 variklius su skaitmeniniu valdymu betrosu, kur greičio didinimas vyksta nusekliai ir labai dinamiškai, ką jūs be abejo matėte. Arba gali būti komponuotė kitokia, kai mes turime maudymosi platformą tušę be variklių ir šitoj gigantiškoj daiktadėžiai yra sukomponuotas vienas arba du stacionarus varikliai. Tai galėtų būti Volvo Penta ar Mercruiseriai ar koks kitas gamintojas variklių. Ir privalumas galbūt vidinių variklių būtų toks, kad svorio centras būtų labiau į katerio vidų ir lauke būtų laisva maudymosi platforma, maudymosi žvejojimui ramių vandenių netgi ten nuėjus. O kai pakabinami varikliai, tai privalumas yra tas, kad po šituo dangčiu mes turime gigantišką daiktadėžę, kur galime susidėti įrangą, laivelius, dėžę, žuviai, tentus ir visą kitą amuniciją ir turėti pakankamai daug vietos laive, nors daiktadėžių čia, kaip matome, netrūksta.
Tai kągi, tiek apie šio laivo išorę, o dabar pažvelkime, kaip viskas atrodo jo viduje. Taigi, patekę į vidinę erdvę, mes pamatome vieną pagrindinių dalykų, kad jame yra 360 laipsnių apžvalga, kas jūroje yra tikrai labai svarbu. Įvairiose pusėse jūs matote tiek kitus laivus, tiek mūsų maršrutą, tiek meškerės ir visa kita. Tai yra saugumas. Galinis kajutės išdėstymas yra padarytas taip, kad mes galime susėsti aplinkui. Šitoj vietoj dar užsidengia paskutinės uždengimas su minkštasoliu. Jeigu reikia, čia išsiskleidžia stalas. Jeigu mums jo nereikia ant teleskopinio stiebo, mes jį galime pristumti prie lubų. Ir čia išsiskleidžia viena mėgamoji vieta. Kita mėgamoji vieta yra po šitais suolais. Be abejo, nebūtinai mums ją išnaudoti, mes galime ją naudoti kaip daiktadėžę, nes nepamirškime, kad dar priekinėje kajutėje mes turėsime pilną verčią dviejų metrų dešimt ir metro aštuoniasdešimt pločio mėgamąją vietą. Valdymo vieta yra labai patogiai išdėstyta. Štai čia mes turime Evinrudo valdymo svirtis ir šalia Simrado čerploteris, multifunkcinis įrenginys, kuriame sueina tiek radaro, tiek žemėlapio, tiek gilinačių rodmenys. Apačioje yra valytuvai, pompos, nuvažiuojantis liukas. Štai mes galime įkvėpti šiek tiek gaivaus jūros oro, prasivėdinti plaučius, nors aišku, išėjus į atvirą denį, tas būna daug maloniau. Ir tas mūsų žvejams daug labiau patinka. Dar vienas labai įdomus šios konsolės sprendimas yra jos šturmano vietoje išdėstyta panelė. Pažiūrėkit, kas po ją slepiasi. Ogi sušalusiam iš jūros kapitonam čia yra skirta vieta nusiprausti rankas ir pasišildyti skanios kavos. O priekinėje laivo dalyje mes dar turime pilnavertę kajutę, kurioje yra išdėstyta tiek didžiulė mėgamoji vieta tolimesniems kelionėms, jeigu jūs išvyksite su didesne šeima. Ir dešiniai pusėje stacionarus tualetas su dušu, taip pat keletas spintų susidėti jūsų daiktams. Tikrai labai patogu vairuoti dinamišką katerį, sėdėti ant amortizuojančių, savaime prisitaikančių prie šoknėjimo standumų gramer sėdinių. Ir šitas laivas yra jūrinis. Tikrai skirtas atšiauriom sąlygom, kai tu nesirenki laiko, kada galėsi išplaukti jūrą, ar tau leis sąlygos. Tu renkiesi laiką, kada tu gali.
o laivas yra paruoštas tam, kad tu galėtum naudotis juo visada. Taigi šiandien tiek apie šitą gražų skandinavišką jūrinį laivą. Manau, jis suteiks daugybę neišdildomų žvejybos akimirkų, o taip pat ir kelionių su šeima į artimus ir tolimus kraštus. O aš sakau jums smagaus plaukiojimo ir iki susitikimo. Iki.